taip sakė Artūras Milaknis, ir ši pusfinalio serija iki 3 pergalių. Galime laukti žaidimo perybę iš pradžių pick and roll. Oi, čia Vestermanas kaip puikiai suranda Edgarą Ulanovą. Reikalauja tiesiog rezervo iš jo paties pusfinalyje su Kauno Žalgiriu. Dar vienas dalykas, Šarnus Įsikevičius, Arvydas Šikšnius, mažina skirtumą iki 6 taškų. Supranta, ką reiškia geras ritmas, ir tą ritmą Pangosas jaučia. Pažiūrėkime, kaip pataikė Šarnus Įsikevičius. Būtent, palikdamas, kad nėra aikštelėje Edgaro Ulanovo. Antanas Kavaliauskas prieš Džeraių Grantą, 2 taškai ir pražanga. Na, Kavaliaus dėka. Žyma gynyboje padarė viską, o Žalgiris puolime ir toliau daro, ką nori. Ypatingai baudos aikštelėje, ir čia jau Klaipėdos Neptūno krepšininkams nelaiko nervai, matant tokį rungtynių scenarijų. Arvydas Šikšnius pameta kamuolį. Lukas Lekavičius per visą aikštelę. Stebuklai. Dešinė ranka. Lekavičius. Su pražanga metimas ir 2 taškai. Vestermanas nepataiko, labai gražus Butkevičius, driblingas ir 2 taškai. Arnas Butkevičius pelno siekia 15-osios ir panašu, kad dar gražus Kavaliausko perdavimas, mokamas dar padaro papildomą judesį, pašokdydamas Džeraių Grantą. Kos mėginimų. 2 taškai irgi ne fontanai, 7 iš 17. 2 taškai yra Lekavičius manevras. Baudos metimas pro šalį, Kavaliauskas su Motumu kartu atkovoja kamuolį, dešinė ranka, dar 2 Australo taškai. Kamuolį dalinasi žalgiriečiai. Lekavičius meta per Beliauską. Bet taip, į žaidėjų labai svarbios savybės. Čia Denelis Jūvinės. Pusiau dėjimas į krepšį. Šiandien Žalgirio komandos gerbėjai tribūnose. O, Paulius Varinskas, 2 taškai ir pražangautas Klaipėdos Neptūno puolimas. Ir Žalgiris tikrai parodė jėgas. Neptūno komandoje